Sveiki visi, mes pradedam pirmąjį 7bet Lietkabelio podcastą. Žiūrėsim, kaip čia viskas gausis. Kol kas atrodo viskas labai neblogai, gražiai su įrengiam šitą tokią improvizuotą studiją. Ir aišku, kad pirmai laidai svečiuose nekas kitas, o geras žmogus, geras tėvas, geras vyras, geras krepšininkas ir geras kapitonas Vytenis Lipkevičius. Sveiki. Sveiki visi, malonu patapyta istorinėje. Pirmojo podcast'o, kaip sakant, dalyvi, nu ką, bandysim pakalbėti, kiek gero laiko ir įdomus podcast'o žiūrovams. Nu. Iš tų visų pareigų, kurios tau artimiausios širdžiai? Kurios artimiausios, aš nežinau, nu tai gal čia jau kaip ir priklauso tėvo tokios, kaip ir tėvas, bet nu čia kapitonas, tam tikrą prasme, kaip ir jau komandui panašiai kaip ir tėvas gaunasi, nu tai čia pradžioj tėvas, o komandai va kapitonas, nu tai va tokios vyras jau gal trečioje vietoje lieka. Šiaip žinai, kad esi top 5 Vytenis Lietuvoj. Nes nedaug Vytenį tiesiog yra. Gal ir dėl to, nes vedžiau į Google paiešką, įvedi Vytenis, tai išmeta tave kaip penktą variantą. Aukščiau yra Vytenis Pauliukaitis, Andriukaitis, Kunigaikštis Vytenis ir Vytenis Partikas dar. Nežinau, kas jis yra, bet tu esi penktas. O tai Čižausko nėra? Ne, tai šeštas aukščiau, turbūt būtų. Gal šeštas Čižauskas. Tai koks jausmas būtų penktu? Oho, to penki, nu čia... Realiai nusileidė tik Kunigaikščių Vytenį. Nu čia gera, žinok, niekad tokio nepagalvojo, matai su kompiuteriais per daug nedraugauji, tai... Nu, bet geras, nu, tai reikės čia pasigirti dabar visiems aplinkiniam ir to penki Vytenis. Nu, aišku, čia turbūt Vytenio vardas toks ir gan nėra labai populiarus, nelabai tenka susitikti. Bet aišku, čia dabar, kaip pasakė Vytenis, tai per karjerą tik su dviem žaidžiau, Jasikevičiumi ir Čižausku, tai... Bet patinka vardas savo? Man patinka, gražus. O kaip trumpina? Vycka. Vycka trumpina? Vycka, nežinau, dabar ką pagrindė visi Lipkė pavardė. Nes viskas, nuo ko prasidėjo su to vardo trumpinimu, užsieniečiam treneriam buvo labai tas Vytenis, ir kažkas iš užsieniečių, ką Lipkevičius, lip, tai toks trumpinys jiem, tai ir gavosi, kad tie užsieniečiai dažniausiai lip šaukė, o tie vat, lietuviai truputį ilgiau va, Lipkė. Lip, neblogai gal irgi taip. Problemų nėra. Prie dar tokių vat, pasiekimo, ne sporte, tai... Wikipedia rašo, kad esi iš Vilkijos. Teisingai? Tikrai taip. Tai turbūt irgi esi, nu, gal net ne top 5, top 2 turbūt iš Vilkijos, dabar po Manto Bartuševičio, ne? Žinomų žmonių. Ar dar kas nors? Dar yra Eimutis Kvoščiauskas. Aha. Aktorius irgi žymus. Tai... Bet jūs šiaip pažįstami, man atrodo. Tai mes kaip ir gaunamis tam tikrą prasme, kaip ir giminės šiokios tokios, nes mano žmona yra, įsdėdė yra mano žmonos, tai mamos brolis, tai... Matai, ten mažas miestelis, visi kažkiek tai visi pažįstami, tai... Tai žmona tavo iš Vilkijos, taip? Taip, ėjome tą pačią mokyklą, tai... Ką žinau, tavo esame Vilkijoje, mažas miestelis, Kauno rajonas, visi visus pažįsta. Nežinau, ką žinau, aš tenais labai daug laiko praleidžiu, nes visos šeimos yra, tai vasarom mes ten su šeima kaip ir gyvenam, tai... Sakyt, bazuojamės Kaune, bet Vilkijoje, kas tenais pusvalandis kelio, tai tikrai ten labai daug būnam. Visi, kaip sakyt, dėdukai, močiutės, tėvai, visi ten, tai labai lengva, kaip sakyt, tą laiką leisti šeimos rate. Tai yra planas gal ateiti ten ir persikelt? Kaip sakyt... Oriai senatvė, žinai. Mano planas tai tikrai toks yra, nežinau, kiek žmona tam pritars. Kaip sakyt, kol vaikų gal nebuvo tas planas, gal buvo truputį ir anksčiau. Dabar vat, jau dukra pradėjo pirmą klasę ir... Dabar, kai gyvenam Kaune, pradėjo Kaune ir tiesiog supranti, kad mieste gal tam vaikui galimybės didesnės. Visi tie būreliai, mokyklos gal kažkiek stipresnės, tai dabar bazuojamės Kaune, bet Vilkija tikrai yra mano mylimas kraštas ir aš ten anksčiau ir vėliau tikrai sugrįšiu. O kaip gausi, kad berniukas, ne iš Vilkijos, atsidūrė 2006, jeigu nesumeluosiu, Žalgirio dubleriuose? Nežinau, ta tokia istorija, kaip ir viskas gyvenime būna daug tokių atsitiktinumų, tai nežinau, toks nuo mažens vaikas buvo gan aktyvos, tai mokykloje ten visus tos būrelius bandydavau ir
Toks buvo, kad sekmanys važiuodavom pas senelius pietų, toks va taip ir dabar prisiminam, man atrodo, jo, gal buvo vasara prieš pirmą klasę, tai 7 metų jau buvau su jais, nes gegužė gimęs, tai tiesiog ir prisimenu tėtis Kauno dieną skaitė ir ten kaip tik buvo, tais laikais, kai būtų, nu kas laikraščiai internetu dar nelabai buvo, tai kvietimas 88-89 metų grupių į Sabonio krepšinį mokyklą. Nu ir tiesiog taip paklausė, ar norėtum krepšinį pabandyti lankyti, tai nu ką aš kaip, tai aišku norėčiau, nu tai vat, viskas taip ir prasidėjo, tai idėja buvo tėvų, kad tiesiog vaikas turėtų užsiėmimą kažkur tą energiją išlėti ir kaip sakyti, kažką pabandyti ir viskas perėjo tą, taip vat truputį po truputį, kad vat, pasimatėm, kad tas vat, pomėgis, hobis į kažką daugiau gali truputį pavirsti, tai tai va, pirmas sezonas va, buvo dubleriuose 2006-2007 ir buvo jo, tai aš dar prisimenu B1 kategorijos teisės, išsilaikiau, tėvai bulka tokia, Audi bulka, baltą nupirko, nes kažkaip nežinau, ten siūlė ir Kaune vidurinę pabaiginėti, bet jau nežinau, kažkaip tėvai sako, tu gal pabaig vidurinę jau čia, kur pradėjai, nes sako vis tiek ten, Kaune vienas gyvensi, viskas, sako, ten gali taip jau lengva ir gerai nebūti. Tai va, tėvų va, toks va, buvo pageidavimas, kad tiesiog važinėdavo po pamokų į treniruotės. Tai pats? Taip. Su bulka jau? Jo, nuo 17, nes nuo 16 buvo galima tas B1 kategoriją laikytis. Ten man 6-17, tai va, per tą vasarą išsilaikiau ir važiuodavau. Tai va, tai va ir gausi. Man būdavo, kaustoj sportuodavom būdavo, į vieną pusę lygiai 40 km, tai va taip ir gaudavosi dar. Ryte nuėjau į mokyklą, tada važiuoju treniruoti. Tas žaidimas Žalgirio dublerios, man atrodo, davė aišku ir tą visą pradžią karjerai, tai, bet davė ir gerų draugų visam gyvenimu, man atrodo. Ar tai nebūtinai tas Žalgirio dublerio plamai krepšinis, ta prasme, tai krepšinis yra, ką žinau, tas toks sporto šaka, nežinau, tu labai daug žmonių naujų pamatai, kiekvienas sezonas atsiranda kažkokių tokių pažinčių, kurios tęsiasi ir toliau, su kai kurie tai būna tie metam, gal kaip sakyti, tavo bendrakeleiviai, bet krepšinis tave supažindina su daug įvairių žmonių, kas, kaip sakyti, tavo irgi patį akiratį praplečia. Tai, o kaip ir sakėjai dubleriuose, tai dublerių komandos, kur mes ten buvom nariai, tai aš nežinau, turbūt mes su labai daug, ko mes po šiai dienai šeimom bendraujam, tai jo, tai čia galima pavardinti ir Šarūnas Vasiliauskas, ir Radas Juškevičius, Čižauskas, Janavičius, Venė, Povilas Butkevičius, Marius Rutkauskas buvo, Mantas Pukinskas buvo, Rokas Šepanovės buvo. Nes kiek irgi, žinai, ruošiausi, žiūrinėjau visokias vestuvių nuotraukas panašiai, tai vieni pas kitus. Taip, tai natūraliai, kaip sakyt, tam laikui bėgant, atsiranda šeimos, tai to laiko bendrauti su visais tiek daug jau nebelieka, bet pastovus ryšys palaikomas, ta prasme, ten vasarom gal ten susitinki kažkur šeimom, pasiskambini kartais. Tai tas, atsakau, daug draugų liko iki šio laiko, tai va, ir jų vis dar kol vis žaidžiu, atsiranda vis dar ir naujų. Kurie dabar tie tokie artimiausi tau? Nu, tai dabartiniam periode, tai aišku, to prasme, tai jau čia Gabrielius Maldūnas, aišku, toks jau bendra keleivis, mes jau čia keliaujam kartu ilgą laiką, tai jisai gal daugiausiai, bet vat, iš kiekvieno sezono taip jis atsiranda, nu, tai su to pačiu Margeriu Normantu kars nuo kartu vat, pasiskamini, pasirašai toks vat, ryšys lykės, tai su visais ir Paulius Valinskas, su Tomu Dimšu irgi žaidėm, tai ten iš visų irgi gerai sutarėm, tai nežinau, sakau, daug tų žmonių yra, gal to laiko net kartais yra mažiau, negu norėtum jiems skirti, bet aišku, pirmoje vietoje prioritetai yra šeima, o jau pasukyti laiko, kiek lieka stengiasi kažkur tai jį panaudoti. Grįžtant dar prie to etapo, Žalgiriai 2006, dubleriai 2016, jeigu tai peršokant, paskutinės jau rungtynės buvo, tas 10 metų praėjo. Kas labiausiai įstrigė iš to ilgo laikotarpio? Geras klausimas, kas išstrigė, tai aš nežinau, to turbūt aplamai tiesiog tas visas būti dalimi Žalgirio organizacijos, tai kaip viskas prasidėjo, aš nežinau, tam
tam vaikui iš Kauno rajono, kuris nuo mažens patiko krepšinis ir Žalgiris, buvo sunku įsivaizduoti, kad vieną dieną tu būsi to dalimi, tai žinau, aš esu laimingas, kad turėjau galimybę būti to dalimi, pasimti tam tikros patirties. Ir kaip sakant, nežinau, kaip sakyt, manau, ta visa patirtis duoda man ir dabar vaisių, kaip sakant. Vis tiek, taip prasme, nu, Žalgiris Lietuvoje vis tiek nu, aukščiausio lygio stipriausia organizacija. Tai manau, visos organizacijos nori būti kaip jie. Tai va, kaip sakyt, prisiminimai tikrai geri. Ir viskas, taip sakyt, nu, tas etapas baigėsi. Dabar yra šitas etapas. Ir patirties geros ten Žalgirį, apie Eurolygą pirmiausia turbūt galima kalbėti. Tai visos patirtys yra geros, tai taip ir Eurolyga pabandyta. Debiutą savo Eurolygą? Debiutą prisimenu, tai man atrodo su Bambergu Brose Basket buvo namie. 2011, lapkričio 10. 11 metų. Jo, tas ir Žalgirį, tas debiutas ten irgi taip įdomus buvo toks dalykas, kad nes mes prieš tai sezoną ten žaidėm Prienuose ir ten tiek aš, tiek Adas ten gerus sezonus turėjom ir vasarą mums buvo dar paskutiniai metai kontrakto likę ir Adui kažkaip pasakė, kad ten jau į Žalgirį bus. Man sako, nes ten būrė dar vieną komandą, man atrodo, Kaunas buvo. Buvo ten. Jo, nes, jo, toks buvo projektas, kad atsit, nes tada tuo metu Žalgiris daug turėjo jaunų žaidėjų su kontraktais, kad jie norėjo juos turėti vietoj ir tikslas, kad išsikovoti vietą Europos turnyre, kad, nu, vienu žodžiu. Tokie neoficialūs dubleriai. Jo, neoficialūs dubleriai, kurie jau ne dubleriai, bet reikia kažkur žaisti. Tai tada ta Kauno komanda buvo ir mes ten pradėjom. Aš prisimenu, dar antrose rungtynėse raumenį pasitempiau ir atėjau kitą dieną į treniruotę tenais. Atėjo tada Masalskis buvo direktorius ir sako, ar nori Žalgirį? Tu prasme, sakau, kaip suprastas, ar nori. Nusako, nes Ada kažkaip ten nusprendė tada paskolinti Prienam. Nežinau, kas ten dar buvo, nežinau, ten gal norėjo, vieta atsirado kažkokia. Ir, nusakau, reikia pagalvoti. Sėdžiu namie ir galvoju, nu, žiūriu ten. Tuo metu buvo Sonny Vimsas, Tai Lawsonas, Marko Popovičius. Nusėdė ir galvoju, nu, galvoju, ką tu ten nuėjęs veiksi, vis tiek norisi žaisti. Bet paskui kažkaip pagalvojau, nu ką, Žalgiris yra visų ta tokia komanda, kur visi nori pabūti ten, pabandyti. Tai ką sakau, reikia bandyti, ką gali, žinau, gal gyvenime tas šansas daugiau nepasitaikys. Tai va, taip ir va, prasidėjo tas kelias. Tai va, ir pirmos rungtynės buvo su Bambergu. Ten irgi įdomi, nes aš tik tai atėjau, dar buvo treneris Zurosas, aš tenais dar traumuotas buvau, tai man atrodo, aš vieną treniruotę padariau prie Zuroso ir jau kitą dieną Trifunovičius atvažiavo, nes jį ten, nu, ten karuselį buvo. Tai taip ir prasidėjo, tai, sakau, toj karjeroj taip įdomiai su serbais treneriais suveda dažnai. Tai va, tas ir debiutas buvo su to Bamberu toks įdomus. Sėdėjau ten, man atrodo, gal net antrim kilnyšėj jau toks. Netikėtai, žinai, ten sėdė, to žiūri, ten viskas taip ir sako, eik. Bet paskui radau ten dar šitą tavo interviu po tų rungtynių, ten iš Rubinės Alfa LT, man atrodo, portalo dar yra įkeltas YouTube'į. Tai, nu, taip galiu pasakyti, netrodė, kad ten tavo pirmos rungtynės dėstė mintis protingai, šaltai, aiškiai, na, žinai, jokio jauduliuko, nežinau, tuo metu mane gal, tai nustebina. Tuo metu gal ten taip atrodė, nežinau, dabar gal kaip pasižiūrėčiau, man atrodė kažkiek jokingai, bet tai, aš manau, kaip sakyti, natūralu, kai, aš nežinau, ten tų metų, kiek prie čia, turbūt 11, 12, tai natūralu, kad dabar žiūrint, kaip tu atrodo prieš 12 metų, tik kažkiek tai tą šypseną sukėlė, bet taip ir turi būti, žinai, tas laikas savo duoda, tai net neprisiminčiau, žinok, apie ką ten kalbėjau, tiesiog, nežinau, jeigu sakai, kad neblogai atrodė, gal ir neblogai atrodė. Jautėsi, kad protingas jaunuolis. Čia, žinai, tai protingas čia, vienam protingas, kitam ne, čia visi tą savo nuomonės turi, bet, nežinau. O pirmi taškai atsimeni, prieš ką Eurolygoje buvo? Geras klausimas, su Bambergu.
Su Bambergu neatsidariau. Pusantro mėnesio ten gavosi. Ten, tai palauk, ten mes žaidėm. Kas ten dar buvo? Dabar Zagrebas. Zagrebas buvo. Išvyko, man atrodo, ar ne? Gali būti, jo, ten dar žaidėm Lomerovičius. Jo, tas buvo pasiūtos kruatas Kasūnas iš NBA grįžęs. Tas pats Kronoslavas Simonas taip, buvo. Taip, taip. Tai jo, nu va, matai. Jo, čia to laiko prabėgė jau, tai sakau, tas laikas kaip bėga, neatrodo, kad tiek daug jau žaidi, bet va kaip prisėdi ir va paklausinėjai tam tikrų dalykų, tai tada supranti, kad vis dėlto jau šiek tiek laiko nebežaidžia kažkas nebežaidžia ir dar toks įdomus faktas, čia Rubiniai Hebra iš manęs juokiasi, kad gavosi, kad Nikas Tuknys gimė tais metais, kaip aš 16-mečių čempionatė žaidžiau, tai jau visi man jau ten labai, labai droži, kad jau dėdė. Tai va, tokiuose situacijose jau supranti, kad jo, biškiai jau to laiko praėjo. Bet pats juk nesijauti senas, kiek to, 33 dabar. 33. Ne? Jėzaus amžiaus vadinamas. Tai nežinau, toks... Taip, pagal žiūrint, nuo to 30-mečio, tai nežinau, aš asmeniškai dar geriau jaučiuosi negu anksčiau, nes, nežinau, gal išmoksti tą labiau kreipi dėmesį į tą kūno priežiūrą, atsistatymą, labiau jau jauti, kur tą energiją gal nereikia naudoti bereikalingai, tai kol kas jaučiuosi gerai, tai... Sakant, ir važiuojam toliau, kol dar jaučiam vis gerai. Dar Žalgirį spėjai turbūt nemažai pabendrauti ir su Vladimiru Romanovu. Taip. Įstrigęs koks nors momentas įdomesnis, nes žinom, kad su juo nu, tai ta prasme, ką, tai ten skaitėt knygą turbūt, tai ten labai viskas aprašyta ir taip ir būdavo. Tai, žinau, tu sakau, tas pradžioj va, būdavo ten į tas stovyklas važiuodam prieš iš dar... Su Žalgiriu, nu tai ką ten tas mašinos tos įstrigė, kad ten tuos pirštus kišti ir atsėti pagal tai ten vos ne, tu ten geras ar blogas būtų, tai tas užstrigė, kad pocius tiesiog to vieno pirštų, kai neturėdavo, tai ten vas jį labai blogai rodydavo ten. Ar prisimenu net pas Polą, bet kai aš kažkaip, kad ten labai gerai rodydavo, kad tai vat toks gal dalykas, o ten viskas kita, viskas žinot, kas ten tos trenerių karuselės, ten, tai vat ir... Tai vat, būtent apie tą trenerių karuselę spėjai prie daug trenerių pabūt Žalgirį, bet vat, kaip ir sakai, Trifunovičius buvo tas, kur ir debiutavai Eurolygoje, suteikė tą šansą, geras turbūt santykis buvo jūs. Tai, ta prasme, aš nežinau, aš toks, visi treneriai kažką tau duoda ir nėra turbūt nei gerų, nei blogų trenerių, visi treneriai nori laimėti ir jie turi tiesiog tas, kaip sakyt, savo idėją, savo mintis ir jie įsivaizduoja, kad tai komanda yra geriausia, nu, tai ir viskas, o tai žaidėjai, ką žaidėjai sengiasi nuo savęs daryti, tai natūralu prie vieno trenerio daugiau gauni pasireiškia, prie kito mažiau, bet kiekvienas treneris, kiekviena galimybė yra tam tikra patirtis, tai iš to viso, kaip sakyt, eina laikas, dažniausiai žmonės kaip mokinasi per tas patirtis, kaip nudegė kažkur kažką, tai vat, ir mokinėsi, tobulėja, nu, tai kaip sakyt, kiekvienas treneris kažką davė, kažką paliko, kažką pasimokint buvo iš jo, tai va. Panašus tie serbai treneriai, Trifunovičius su Nenadu Čianaku. Turi to serbiško mokyklos? Tai buvo Trifunovičius, dar buvo Oliveris Kostičius. Teisingai. Ir va Nenadu šiandien. Tai pagrindas kaip yra panašus, tai serbiška mokykla, ten viskas treniruosi panašu. Tik tai va, kaip sakau, Nenadas, jisai toks išskirtinis yra, jis toks, kaip sakau, serbas, bet ne serbas. Jisai toks, kaip pasakyt, jis to tokio spaudimo nesukelia bereikalingo žaidėjom, to pasime, jį žaidėjai visi gerbė, žino, kur linijas, kaip sakyt, tam ribą negalima peržengti, nes natūraliai bus sureaguota, bet jis toks, jis atrodo lankstesnis ir pasiduodantis, jis nežinau, vat, pavyzdžiui, nu, fizinio rengimo treneris, jeigu išsako kažkokią nuomonę, jis matosi, atsižvelgia tuos dalykus ir nu, jis yra grinai žaidėjo treneris, jis stengiasi, kad žaidėjai jaustųsi komfortabiliai, kad būtų visą laiką pozityvus. Ir viskas, tai, kaip sakyt, aš manau,
treneris, kaip sakyt, gerai prisitaiko prie to krepšinio tendencijų, kad krepšinis tiesiog keičiasi į tą, jisai laisvėja, greitėja, kaip sakyt, nebebėra to tokio tų įtampų, kaip anksčiau būdavo, kad aš nežinau, ten jis anksčiau būdavo, kas, nežinau, perėmė kamuolį vienas pasas, tu laisvas, nieks kaip ir per daug nemezo, nes reikia tą, ką daryti, čia gal dabar viskas keičiasi, viskas eina apie tą tokį laisvesnį, nu, rungtynės pralaimėjai, negerai, panalizavai, bet stengias pasimokyti, važiuoju toliau, kaip sakyti. Tai... Kaip tau pačiam tas naujo stiliaus krepšinis? Labiau negu tas old schoolinis variantas? Ai, nežinau, ta prasme, aš manau vis tiek pas mus komandai tas vis tiek yra dar toks miksas. Ta prasme, mes bandom, norim žaisti komandiškai, bet tuo pačiu esant progai ir galimybėj tą išnaudoti ir žaisti irgi greitai, laisvai, ta prasme. Tai aš manau, tas treneris ir mus ir bando išmokinti tuo, kad supras, kas yra geras metimas yra, ir viskas. Tai gali būti po pirmo paso, gali būti po penkto. Tai ir viskas. Ir aš nežinau, kaip sakyti, Lietkabelį, aš manau, yra viskas labai paprasta. Tai yra abipusi pagarba treneriam ir žaidėjam. Ir, kaip sakyti, ta pagarba tokia sukuria teigiamą atmosferą visą. Ir ko pasiekoju, nu ką, žinau, tausime, man atrodo, kad mes visi mėgaujamės to, nežinau. Darbų nepavadinsi hobį savo. Jūsų ryšys su Čianaku irgi atrodo gan neprastas. Kalbėjo čia treneris prieš sezoną, kad kai tik pratėsi sutartį, pirmiausia norėjo išsaugot Gabą ir tave. Ta prasme, kaip užsimesgė ryšys tai per tos faktas, kad tas ryšys užsimesgęs ir čia nėra net ką kalbėti. Tiesiog aš toks kaip žaidėjas sezono metu stengiuosi, kaip pasakyti, tokį atstumą prilaikyti nuo trenerio, nes vis tiek tavasi, mes esam žaidėjas ir treneris ir mes pabendravom viską, bet per daug nesileidžiam, vasarą, taip, truputį viskas arčiau, laisviau, tai, nu, čia net nėra ką kalbėti, nežinau, toks, žinai, suradom vienas kitą, matom, kad ta bendrystė, nežinau, tas mūsų bendras darbas, projektas, kaip čia pavadinsi, neša naudos, abudu jaučiamės sėkmingi, tai, ką, nežinau, aš jį gerbiu, jaučiu, kad jis mane gerbia, tai, daugiau, aš manau, čia viskas ir paremta labai daug apie šitus. Labai gražiai pasakė, reiks išvers treneriui, bet jinai iš tą. Jo, tarp sezonių turėjai turbūt pasiūlymų ir iš kitų komandų. Buvo ten skelbta ir apie Vilkų 3 metų pasiūlymą, bet kas dar šiaip siūlė, kas domėjasi? Nu, kaip ta pasme, kaip įdomi buvo atskleisti kažką. Tai buvo taip... Tas sezonas baigėsi, nu, aš nežinau, ten po kelių dienų gal tas uždarymas buvo ir Bieliauskas iš karto sako, Vyteni, čia truputį apsitvarkom reikalus, tuos, sako, savaitėlį dvi praeis, sako, pasiskambysim, atvažiuosim, pakalbėsim. Tai jis man iš karto pasakė, kad, sako, mes norėsim, kad tu liktum, tik pasako, duok mums laiko, biškį išsispręs savo tos einamus dalykus ir mes pasikalbėsim. Tai, ir iki to laiko kažkaip aš nežinau, tas ten, mes gan greit ten susitarėm, man atrodo, tai ten tokių, žinai, kaip agentai ten gal tas domisi, gal tas, bet aš nežinau, kaip sakau, pradžiai sakau, jau nebe tas amžius, sakau, domisi tada, kai yra atsiųsti popieriai ir tu aiškiai matai tą dalyką, tai ten tų kalbų buvo kažkokių, tai... O tavo agentas ir yra gal Marius Rukauskas, ne? Tai mano buvo tas, bet tie kaip ir kartu dirbam, ir žinau, mes su Marium irgi geri draugai nuo mažų dienų, mes tarp kitko su Marium, tai nuo 7 metų kartu ir sportuojam krepšinį, tai Saboninį, tai tikrai vienas kitą gerai pažįstam, tai ir viskas, nu tai ką, ir ten taip įdomiai buvo, tada mes pasikalbėjom su Alvydu, kaip ir apsitarėm. Ir tada iš karto žiūriu Kaukienas, kaip ir jau skambina, žinai, tai ten jis taip pat buvo ir paskutinioje sekundė dar Prancūzijos pirmos lygos komanda atsirado ir ten ir kažkaip labai treneris norėjo, tai jau net realiai iki tokio įstumio, kad jau net ir 2 metų kontraktą pradėjo siūlyti ir aišku, tie finansai ten viskas buvo, bet pas mane pagrindinis argumentas tai buvo, aišku, šeima, nes dukra jau pradėjo 1 klasę ir tiesiog jau nesinori, nežinau, to vaiko tampyti, jau sakom, pradeda, tegu Kaune eina ir viskas, tai tiesiog prioritetas buvo likti kaip įmanoma arčiau, tai
Tai kaip ir gavosi prancūzai, tada iškart buvo atmesti ir tada, kaip pasakyta, vilkai pradėjo ten tą padrumst vandenį ir padrumst vandenį, bet jau, kaip sakyti, jau čia buvo treneris pasirašytas, kas irgi labai didelis pliusas buvo ir gal, nežinau, gal mano sprendimo kai kurie žmonės nesuprato, bet nežinau, aš ir Rimui paskambinau po to, aišku, padėkojau už tą, kad domėjusi ir viskas, bet mano pagrindinis argumentas buvo, aišku, ta prasme, kad treneris, šeima ir dar vienas dalykas, kad, kaip aš sakiau, kad Panevėžy užsitarnaut žmonių pagarbą nėra lengva ir jaučiu, kad man tai pavyko, tai nežinau, norėjusi tą toliau tęsti, tai, kaip sakau, tas pinigų skirtumas yra vienas dalykas, bet kai tu esi truputį vyresnis, kaip aš sakau, tas pinigų skirtumas tavo gyvenimo kokybės tiek nepakeičia, kiek pakeičia tas tavo psichologinis visą atmosferą, kaip tu jautiesi, kaip tu esi vertinamas ir viskas. Tai šiai dienai esu, kaip sakyti, ramus dėl savo sprendimų, kad manau tikrai pasirinkau tai, kaip sakyti, liepė galva širdis, protas, tai vat ir džiaugiuosi. Bet šiaip užsienį dar ateity norėtum parungtynėjau, turėjau užteko to, nes šiaip nedaug žaidėjai vieną tik sezoną. Tai vat tas ir įdomu, vas, visa ta Lietkabelio, kaip sakyt, kaip čia viskas gavosi, taip, nes sužaidžiau vieną sezoną Vokietijoje ir tas sezonas buvo, to, sakyčiau, toks vidutinis, nes pas mus irgi ten lūkesčiai nemaži buvo, biudžetas nemažas, ten žaidėjo keitimo karuselį irgi gal buvo, aš žinau, gal 8 žaidėjus pakeitė per sezoną. Tai ir mes tokį įdomą antirekordą pasiekėm, mes istorijoje Vokietijos lygos su didžiausiu rekordu nepatekom į atkrintamąsias. Ten palauk 304 rungtynės, mes su 19 pergalių nepatekom į atkrintamąsias. Tai vat, ir po to sezono toks buvo jausmas, kad, nu, kad galiu tikrai geriau ir norėjosi likti Vokietijoje, kad tiesiog nu, prieš save pasibandyti. Tai, ir buvo variantai, tai vat, buvo dvi komandos, nežinau, ten, jeigu čia kas sakys, toks Göttingenas buvo ir Braunšveigas. Tai. Ir tada rezumė, prieš tai sezoną Janavičius Braunšveigė žaidė, tai ir jis ten komentarų apie trenerį, apie viską gerų davė, tai kaip ir jau buvau pakalbėjęs su treneriu ir kaip sakom, nu, okei, bandom. Ir kaip sakau, tai Vokietijoje taip įdomiai, ten penktadienio gal vakaras buvo. Sako, nu, kaip pas Vokietijoje, žinai, savaitgaliais niekas nedirba, tai sako, pirmadienį atsiūs popierius. Nu, gerai, nu, ką žinot. Ir tada prisimenu, Kaune Akropoliai, nu, šeštadienį skambina numeris kažkoks, tai žinai, nepažinau, pakeliu, žiūriu, Gintaras Kadžiulis skambina. Nu, tai čia Vytenė, čia taip, nu, sakau, kad aš jau kaip ir apsitariau, tai, nu, bet Gintaras turi tikrai įtikinėjimo labai gerą dovana, tikrai taip smetai įkalbėjo ir tiesiog tas toks momentas buvo, paskui aš jau žiūriu, kad ir žmona visai linksta, nes galvojom apie antrą vaiką, žiūrim, ten žiūriu, jau 2 metam kontraktą pasiūlė, taip toliau, tai atrodo, tuo metu čempionų lygoje žaidė kaip ir geras sprendimas, tai ir nu, tai ką, sutikau tada ir paskui tas viskas kaip labai greitės keitėsi, ta prasme, pradėjom sezoną, tada Jonas Vainauskas greitai prisijungė, ten prasidėjo pasikeitimai ir tiesiog, kas su manim susijęs, toks įdomus dalykas buvo, kaip prisimenu, aš nežinau, ten gal Jonas buvo, gal porą rungtynių sužaidėm ir ten jau gal dar čia nako nebuvo, kad prisimenu, jis ten pasikvietė man ir sako, nu, Vytenė, sako, žiūrėk, sako, aš matau, kad čia mum komandui reikia dar vieno trečio numerio, sako, tai sako, jūs susimu esat, sako, mes pirksim dar vieną trečią numerį ir jisai sako, nu, čia tavo pasirinkimas, sako, nieks nesako, kad tu čia liksi, tau neduo žais ir taip toliau, bet sako, natūraliai, nu, bus, kaip sakyt, mažiau laiko, galimybių reikštis ir taip toliau, tai aš sakau, nu, Jonai, tai sakau, jeigu čia, jūs, ir jis dar, man atrodo, sakė, kad NBA patirties čia pirksim turinti, nu, nu, gerai, sakau, jeigu taip, sakau, jeigu manęs nematot, sakau, tikrai problemų nedarau, tai
Ir tuo metu, aišku, treneris Virginijus, jis kaip visą laiką sužino visus tos niuansus, žiūri, jau skambina man. Skambina, nu tai taip ir gavosi. Tai vat su Jonu tos įdomus dalykas buvo, kad ten su treneriu Virginijum greitai apsitarėm. Ir pas mane buvo 2 metų kontraktas. Nu, tai, ir aš Jonai sakau, nu tai Jonai, viskas gerai, sakau. Sakau, jokių čia tu, kaip sakyt, pykčių nieko nėra. Sakau, jeigu manęs nematot šį sezoną komandoje, tai sakau, natūralu, kad ir kitais nematysit. Tai sakau, aš išeinu, dasibaigiu sezoną Prienuose, sakau, tas kitų metų kontraktas, sakau, gal susitariam kažkokią kompensaciją, spaudžiam ranką, nu ir viskas, sakau, ir judama jeigu pusės. Ir prisimenu, taip Jonas apie mane pažiūrėjo ir jis sako, ne, Vytenis, sako, čia tu kitais metais būsi svarbiausias žaidėjas, sako, šiais metais biši komanda ne pagal tave pakomplektuota, sako, čia, nu, gerai, sako, nu, tai taip ir gavusi, sako. Išbūrė šiaip Vainauskas. Nu, jis buvo teisus, kaip sakyt, tam tikrą prasme, tai va, tai sako, tas toks, pati pradžia nebuvo tokia, kokia tikėjausi, bet po to viskas pamatus gavosi, kaip gavosi, reiškia, viskas taip ir turėjo būti. Ta žodies, kur atvažiavė, tai tavęs Čekarevičius buvo. Nelabai ten gal NBA lygio talentas. Nu, žinau, tai nežinau, čia jau kitiem kalbėti, tai ta prasme. Žiūrėjau, kuris žaidė po Lietkabelio, tai tokių klubų net nelabai žinau pavadėjimą. Tai ta prasme, aš ten, kaip sakau, čia kaip dabar žiūri, tu gal ten buvo galima sakyti, ne, palauk, ten Jonas, žinau, ten porą mėnesių pabuvo, ten žaidėjo, N pakeitė ir išvažiavo paskui, bet gal būtų vienai buvę, bet aš manau, kaip sakyti, viskas gyvenime atsitinka nebereikalo ir vis tiek rezime viskas į savo vietą susistovė. Tai vat, ir manau, tas asmeniškai man tas sezonas toks sunkus buvo, į tos Prienus nuvažiavom irgi nežaidėm kaip galėjom, prisimenu, ir petis susitraumavęs buvo, paskui galė sezono operaciją čiurnos turėjau, tai. Tai aš manau, tas toks sezonas buvo nusiresetinimui, kaip sakyt, pamąstymam, daug kam pamąstyti ir viskas nutika. Ir tada tą kitą sezoną tokį atvažiavom, kaip sakyt, kažką padaryti. Nu, tai vat, nuo to sezono taip pat ir viskas pradėjo, kaip sakyt, nežinau, tas ryšys su treneriu, su miestu, su sirgaliais toks, atrodo, pradėjo kilti, gerėti, aišku, viskas susijęs su pergalėm, kai tų pergalių yra, visi tas pergalės jie su žaidėjais, treneriais ir taip toliau, tai čia. Tai va, tai aš manau, nuo to laiko čia jau tas ketvirtas sezonas eina, tai turim tikrai gerą laiką, gerą atmosferą ir, kaip sakyt, stengiamės mėgautis tuo, nes aš nežinau, jauniems žaidėjams, jaunesniems sakau, jūs pasimėgaukit to, nes gali būt, kad greitai to net nepajausit, o gal iš vis per karjerą nepajausit, kas čia vyksta. Tai aš manau, tai vat, svarbiausias dalykas – mėgautis. Kaip ir sakai, keli jau sezonai čia Panevėžyje, aš manau, yra net žmonių, kurie galvoja, kad tu jau ir esi iš Panevėžio. Tiek ilgai jau tapai ir veido komandos, ir miesto, gal net savotiškų simbolių. Kiek artimas pačiam tavo Panevėžyje? Tai ta prasme, tai faktas, kad sakytas, pačio gera atkarpa, komandos gera atkarpa, tie komandiniai pasiekimai, visą tas kūrė tą tokį pozityvų, tą visą burbulą. Tai, kaip sakau, jaučiuosi žmonių Panevėžio gerbiamas, mylimas, tai kas belieka? Belieka tik tai, kaip sakant, atsidėkoti jiems tuo, kaip sakyt, ne tik kad tuo gal geru žaidimu, bet tiesiog tą savybė, kad komanda būtų, nežinau, rodyto tokį, niekada nepasiduotų. Pasme, nes aš manau, tas yra, kad komandos, svarbiausia, kad komanda turėtų charakterį. Sezonas ilgas, kaip treneris sako, kaip maratonas. Sako, natūralu, kad tu bus geresnių, blogesnių atkarpų, bet charakterį išryškėja, manau, kai tos būna blogos atkarpus. Tai vat, kaip sakyt, stengiamės visą laiką būti tokie, kurie nepasiduotų maštelį. Matosi tas iš tikrųjų tau čia ir akis pramušta. Tai čia... kartais duodi, kartais gauni, dabar teko gauti. Kas tau čia prakirto? Kairys. Atsiprašė? Jo, atsiprašė, viskas. Čia, kaip sakyt,
Krepšinis toks dalykas. Gerai, kad nesibaigė kaip šitam teisėjui, kur žaidė. Kad, matai, pasą teisėją, man atrodo, ten buvo implantai, tai jam lengviau būtų ten nusimovęs, kas man jau būtų, jeigu tai reikėjo lipinti yra. Tai ne, tikrai nėra jokių čia asmeniškumų, nežinau, aš stengiuosi atskirti du dalykus, tai yra, kas vyksta aikštelį ir gyvenime. Tai pasmė, tiek aš esu gyvenime ir aikštelį dvi skirtingos asmenybės, tai aikštelį visko būna, emocijos, viskas, bet rungtynės baigės, viskas baigės grįžti į gyvenimą ir palieki, kas buvo aikštelį, ten nesinešioju kažkokį, ten, žinai, nuoskaudų ar kažko, tai nuo to tik tai geriau būna. Tai 2019 sugrįžai Lietkabelį iš Prienų. Iš karto tapai vienu to pagrindiniu žaidėju ir tuo pačiu kapitonu buvo išrinktas. Nu tai ten tas su tuo kapitonu, tai čia kaip ir paprasta, man atrodo, palatai ir Želko buvo, tai gavosi, kad Želko buvo vyriausias tada žaidėjas, aš buvau antras, nu tai tiesiog turbūt treneris taip pat pažiūrėjo ir visą. Tai kodėl ne Želko? Ne, nu tai vis tiek jau čia aš įsivaizduotas kapitonas, tai jau turi vis tiek jau lietuvis būt, arba jau ten tas jau, jeigu legionierius, tai bent jau jisai pabuvęs keletą metų ir Želko ten buvo irgi pirmi mėnesiai, aš jau buvau apšilęs, ten prieš tai 3 mėnesius buvau. Taip, tai va, ir paskyrė, nu tai... Taip. Patinka tos pareigos kapitono? Nu kaip patinka, ta prasme, jauties išskirtinis komandai, bet tuo pačiu ir atsakomybė ta kitokia, tai jautiesi, kad tu turi, nežinau, man nepatiko, kai žaidėjas buvau tik tai, kai būdavo tokie vyresni žaidėjai, kurie naudojasi tuo, kad jie vyresni, nežinau, tenais, tai man visą laiką patikdavo, kad viskas ok, vyresnis gali pasakyti, bet jaunesni žaidėjai turi matyti pavyzdžių, tai vat, aš stengiuosi tiesiog būt, pavyzdžiui, tiek aikštelį, tiek už aikštelės ribų ir aš manau, kaip jaunesni žaidėjai mato, kai kapitonas, kaip sakyti, nesimuliuoja, bėga pilnai, grūna, tai jie tiesiog neturi to pasiteisinimo to pačio nedaryti. O, žinai, kaip būna, pats nedarai to, tai tu negali kaip ir realiai iš kitų reikalauti. Tai vat, tiesiog stengiuosi pavyzdžių tam jaunimui kažkiek tai duoti, tai vat, nežinau, šiais metais turim jau tiek Mantas, tiek Murauskas, Paulius, tikrai būdų talentingi vaikiai, yra, sakyt, tikrai geras tas molis, tai tiesiog, nežinau, papuolė tą tokią labai gerą aplinką pas mus, tai, nežinau, tik tai palinkėti jam išlikti sveikiam ir, kaip sakyt, pasinaudoto sezonu, kaip įmanoma, geriau tos patirties savo. Užsikraut kaip įmanoma geriau, nes abudu potencialo tikrai turi, visi bandom jiem padėti, nu tai dabar jau nuo jų tik priklauso. Pasikeitė šiaip per daug metų, ne, tos galimybės jauniems žaidėjams, tu kai buvai tokių metų reikėjo žaisti ten visokiuose aiščiuose, baltuose, ten tokiuose projektėliuose, o dabar jaunimas vagauna tokią terpę iš kartų aukščiausiam lygiai pasirodyti. Tai, žinai, vienas dalykas, kad jie gauna šansą. Bet kitas dalykas, kad jie gauna tokį trenerį ir kad... Ir kapitono tokį dar. Nu, tai čia apie kapitoną, žinai, čia labiau kitų klausinė turi, čia, žinai, aš jau taip per daug apie save prikalbėjau, bet turint tokį trenerį ir Lietkabelis, kur dabar yra, toks, kaip sakyt, kiekvienas sezonas toks alkanas, norintis ir žaidžiantis toje Europos taurėje ir jiem gauti pastovę rolę, ten, aš nežinau, 10-15 minučių, bet ją turėti kiekvienose rungtynėse ir gauti tam tikrus šansus, kad prisimtų atsakomybę, priimt sprendimus, tai aš manau, čia jiem nu, neįkainoma patirtis. Ir aš manau, čia tiesiog, nežinau, visus tos metus buvo tų jaunesnių žaidėjų, kurie čia parodo ir išvažiuoja kažkur. Tai aš manau, čia dabar su kiekvienais metais čia treneriai vis liekant, aš manau, ten tų jaunų žaidėjų stovė eilutė ir visi ten sako, kad norėtų, o čia jau paskui jau treneris žiūri, kuris jam prie jo to viso žaidimo modulio labiausiai tinka. Tai jaunimas turi būti dėkingas likimui, kad viskas taip susidėlioja ir turi galimybę būti čia.
pats irgi žaidėjai Eurolygoje, paskui keli metai pauzė be to europinio krepšinio, tada Čempionų lyga ir dabar Europos taurė jau keli sezonai. Kiek svarbus tas yra žaidimas europiniuose turnyruose? Kiek prideda tas? Tai ta prasme, kaip prideda pačiai komandai, nes tiesiog visą laiką smagiau yra žaisti negu treniruotis. Tai šitas dalykas. Tada kitas dalykas, aš manau, komandom padeda pasirašinti žaidėjus, ypač lietuvius ir tos pačius legionierius, nes nu, Europos taurė irgi yra terpė save parodyti. Tai daug žaidėjų sutinka ateiti gal su mažesniais lūkesčiais, bet su galimybė save parodyti. Ir mato, kaip pasakytų, sėkmingų pavyzdžių keletą metų, kaip tiek legionieriai, tiek vietiniai žaidėjai išvažiuoja didesnis komandas, didesnius kontraktus pasirašo. Tai va šitas dalykas, aš manau, ir kitas dalykas, ką Panevėžio miestų žmonėm, nu, visą laiką įdomiau, kai atvažiuoja įdomios komandos, nu, tai ką čia, ir šiemet, nu, Badalona, va dabar atvažiuoja kitą savaitę. Čia, kaip sakyt, geros komandos, aš mūsų žmonėm praleis laiką įdomu, va, savaitės viduryje ateiti pasižiūrėti rungtynių, ten ta, va, žiemą sniego daug, va, savo tą vakarą pralinksmint, pareikt ant teisėjų, su draugais pabendrauti. Tai viskas gerai, aš manau, čia vien tik tai pliusai, tai džiugu būtų dalim. Ir aišku, to pačiu aukšto lygio krepšinės. Tai jau čia jau aš apie šitą dalyką net nebekalbu, tai, kaip sakyt, pažaidus Europos taurėje labai iš karto jaučiasi skirtumas nuo Lietuvos krepšinio lygos, tas intensyvumas, fiziškumas, kontakto lygis, bet visa tai, kaip sakyt, tu gali kalbėti, bet reikia tą pajausti. Tai vat, kai tą pajauti, tai vat, supranti, jeigu nori kovoti dėl ne tik pergalių, bet dėl kažkokių, nežinau, medalių, titulų, kur tau reikia būti. Tai vat, čia irgi geras dalykas. Praėjusiam sezone irgi ir Europos taurė, ir LKL, ir KMT visose turnyruose patriukšmavot neblogai. Kaip galvoja šį sezoną, kiek garsiai galit patriukšmavot? Aš gal pasakysiu taip, ir treneris yra kalbėjęs, nežinau. Aš nenoriu sakyti, kur mes būsim ar nebūsim, nes čia yra labai daug faktų, traumos, ligos, tas momentumas, bet aš kaip žaidėjas noriu laimėti kiekvienas rungtynės, kurias einu žaisti. Ir tapasi, man nesvarbu, ar mes žaisim prieš Kėdainius, ar prieš Žalgirį, ar prieš Badaloną, aš noriu laimėti. Ir visko bus ir pralaimėjimų, bet svarbiausia, nepasiduoti ir viskas, taip prasme. Tai čia tu gal žaisi prie Žalgirį, Žalgiris stipresnė komanda, be kalbų, bet Žalgiris turi tai įrodyti ir turi matyti žmonės, kad, kaip sakyt, kad mes nepasiduodam, kad mes netienam į rungtynės tik žaisti, nes mes žinom, kad Žalgiris, pavyzdžiui, yra stipresnė. Tai aš manau, tai yra svarbiausias dalykas, o kitas dalykas tiesiog tikėti treneriais, nes jie daro tikrai gerą darbą ir jeigu mes išpildysim didžiąją dalimi, ką jie mums ruošia ir, kaip sakyt, jų tuos planus, tai aš manau, mes būsim ten, kur norim būti. Prieš kelias savaitės, man atrodo, Roko Pokieno interviu, Džemelas Morisas sakė, kad aš esu vienas komandos lyderių, bet pagrindinis vedlys yra Vytenis Lipkevičius. Ar sutinki su Džemelu? Ar čia tiesiog bandė jis... Tai kaip dabar galiu nesutikti? Ar tai bandė tai gražiai tiesiog čia kapitonui pasigerinti? Nu, nežinau, ta prasme, tai čia, žinai, galima žaidėjų čia ir klausti reikia gal tokių čia. Aš galiu pasakyti, kad, nežinau, man kaip žaidėjų kapitonui, man svarbiausia yra laimėti. Tai visko būna, tai aš stengiuosi daryti viską, ko reikia dėl pergalės. Tai kartais gali, reikia taškų, mes gal kartais pasiginti, nežinau, gal kartais išsibauduoti ar kažką padaryti. Tai aš manau, mano darbas visą laiką būtų tokio klijuojančių žmogum. Aš žinau, tai turbūt čia komandai, aš ir Gabas tokie esam, kurie, kaip sakyt, mums svarbiausia yra komanda ir ta mūsų natūraliai kiekvienas turim tą savo kažkokį ego, tai mūsų ta ego visą laiką būna čia kažkur, visą laiką mes norim laimėti. Tai aš manau, tos, va, mes tokie esam kertiniai žaidėjai tuo, kad tiesiog mes labiausiai tos norim komandinės sėkmės, o dabar visi, kurie ateina aplink mus, nu, klijuojasi. Nu, tai natūralu, Džemeralas yra mūsų pagrindinis skoreris, galima sakyti. Tai jo darbas yra labiausiai pelnyti taškus, gal kartais sukurti situaciją kitiem. Tai iš tos pusės jis lyderis, tai iš šitos pusės, kur klijuoja, tai
gal aš, sakyti, ir iš Gabo yra tas indėlis, tokie vat, mes abu gal, nežinau, tenais, tai tas pas apie žaidėjus, jų darbas labiau sukurkitėm, tai malonu, kad taip Žemėlas pasakė, reikia tikėtis, kad pasakė, kad taip galvojo, o ne dėl to, kad žurnalistas paklausė. Tai šalia tų visų praeito sezono neblogų komandinių pasiekimų asmeninį irgi gavo įvertinimą kaip geriausias lygos besiginantis žaidėjas. Kiek tie asmeniniai apdovanojimai svarbus to? Ai, nežinau, ta pasme, aš kažkaip tai to nesureikšminu, nes aš manau taip, kaip kadangi komanda buvo tikrai sėkminga praeitais metais, tai natūralu, kad kai komanda yra ant to piedestalo, tai tada tie patys žaidėjai, jie visai kitaip atrodo. Tai nežinau, aš čia kažkam buvau sakęs, kad nu, žiūrint, kaip čia tą geriausią gynėją skaitysi, ta prasme, kaip sakau, iš manęs ir Panagiočio, tu būtų idealus, sakau, nes, sakau, jis toks vienas ant vieno stiprus, o aš gal toks mano stipresnė stiprybė labiau tai yra tokia ant to komandinio skaitimo tų visų tenais dalykų. Tai, sakau, iš dviejų vienas idealus gaudasi, bet aišku, jeigu žmonės balsavo, matė kažką potencialą, nežinau, tai tik tai padėkoti jam galiu. Ant scenos irgi, kai atsiminėjai tą donojimą, sakė, kad yra geriau besiginančių žaidėjų. Kas, kam tu duotum, pavyzdžiui, šį sezoną? O šį sezoną tai sunku dabar pasakyti vėl, žinai, tas vertinimas, ar tai yra tas gynėjas, kur viens prieš vieną labai gerai dinasi, ar tas, kur komandiniai, ar nežinau, kaip ten būna tie statistiniai rodikliai, kad tau esant aikšteliai ten komanda geriausiai reitingą turi. Tai nežinau, nu, tai daug tų žaidėjų yra, nežinau, sakau, Dovis va praeitais metais buvo pas mus, tai man jis toks va patikdavo, jis gal tų kamuolių tiek neperima, bet jisai viską daro teisingai. Tai jis visą laiką, kur tu eisi, jisai išlenda, krūtinis kontaktas, užtvaruose neužkliūva. Tai nežinau, Dovis, manau, turi tikrai potencialą, nu, tai ką čia Arnas savo rolę Žalgirį daro, tai čia, žinai, čia paieškojus, Normantą reikia paminėti, nu, jis toks turi savo niuansų, bet jis tikrai tą energiją duoda, tai, žinai, čia reiktų va, taip prisėsti ir kiekvienos komandos pažiūrėti po tą vieną, du kandidatus ir paskui rengtis, bet yra su žaidėjo, tai. Bet tos statistinius skaičius užsiminėjai, žinai, kad esi aštuntas LKL istorijai pagal bendrai perimtus kamuolius? Ne, nežinau. Iš viso gali spėti, kiek esi perėmęs per karjerą kamuolių? Nu, tai aš net neįsivaizduoju, tai kiek rungtynių sužaista? Rašo? Oi, daug, žinok. Kamuolių tai 518 iš viso. O, 500. Tai dar reikia vieną perimti, bus gimimo data, 5-19. Jo. 11 yra irgi vienas Lietkabelio atstovas, bet nežaidėjas. Nežaidėjas? Martynas Purlys? O, tai jau bramba. Jau aplenkė. Jau aplenkė. Čia geras. O pirmas gali irgi pabandyti atspėti, kas. Tai kas, mano, kaip sakyt, tą pačią mėnesį dieną gimęs draugas tik 10 metų vėliau, ne? Tai turbūt, kad apie tą patį žmogų galvom. Nu, taip. 1143. Nu, tai žiūrėk, dar 10 metų turi į priekį, tai... Jo, gal pavysi, bet... Aišku, nu, tai gali būti, kad ir Mindaugas dar žais 10 metų. Tai va būtent, aš nežinau, ta pasime ten su Mindaugu, nežinau, suprasti, iš kur pasitė, ta pasime, to vidinio tiek noro stimulų yra, tai čia wow, čia tik paplot reikia. Pats iki kada norėtum žaisti? Kiek dar jauti, kad turi metų likusių? Nu, matai, kadangi mano tas žaidimo stilius, jis niekad nebuvo paremtas ant tuo labai greičiu sprokstama jėga, tai ten daugiau vis tiek ta galva, tai aš matau, kad laikom bėgant, aš nejaučiau tokių skirtumų dėl to amžiaus įėjimo, tai, nu, kaip pasakiau, norėčiau žaisti tol, kol dar būsiu naudingas ir jausiu, kad, kaip sakytas, viduje dar noras yra kažkoks, tai vat, jauduliukas, kažkas kirba, kai dar žaidė, tai, bet čia, žinai, norai, galimybės yra du skirtingi dalykai, čia visų pirma reikia išlikti sveikam, tai vat, kol ta sveikata veža ir norai yra, tai tikrai noriu žaisti, nes man atrodo, net, jeigu neklysiu, net ir Čianakas man buvo sakęs, kad jis, sako, kaip baigė, sako, gailiuosi, kad, sako, dar metus du nepažaidžiau, nes, sako, geriausias dalykas, kai krepšininkas, tai yra pas tas buvimas
toj rūbiniai, procesas visas. Sako, tol žiauriai pasirgsti, sako, kol gali, kol sveikata leidžia, varyk. Aš taip linksiu galvą, bet iš vis neįsivaizduoju to jausmą, apie ką tu kalbi. Bet... Nu tai čia, aš nežinau, čia... Bet sakyt. Čia turbūt kaip ir visose veiklose, kas patinka ir kas, tai, kas veža. Tai va būtent, aš nežinau, čia kaip pasakyt, nežinau, čia su narkotiku nepailyginsi, nu čia tam, kaip pasakyt, tam tikra būsena, kurią tu patyręs, tu ją nori pakartoti, nu tai... Tai va, ir svarbiausia, kad, žinai, tas krepšinis, tokia veikla, kuri tau atneša daug naujų pažinčių, žmonių, tu iš to gali gyventi, šeimą išlaikyti ir tai yra tai, kas belieka. Reikia tik tai, kaip sakyt, kaip ten sako, tylėti ir Dievą mylėti ir, kaip sakant, mėgautis tą periodą. Daug gražių minčių šiaip iš tavęs čia išgirdom šiandien. Dar viena tema trumpai, kurios nepalėtėm. Jaunimo rinktinės ir tavo laikas ten, 2008 Dabras Europos čempionate, 20, taip? Jo, nu man 19 buvo, tai ten įdomi, ten, aš kaip sakau, ten Getsevičiaus karta buvo, 88, bet kadangi mūsų dublerių treneris buvo Samulėnas, jis patapo pagrindiniu treneriu ir natūraliai turbūt ten daug mūsų matė. Ten aš žinau, turbūt gal mūsų gal net kokie 5-6 buvo 89 metų gimimo toj rinktinėj. Tai geras rezultatas gavosi jo. Finale gavom nuo serbų, kur žaidė Marjanovičius. Ir Lobanas. Tas pats Čekarevičius irgi žaidė. Čekarevičius žaidė, tas pats Sinovecas žaidė. Paskui, kas dar ten iš jų buvo, pala, tas Cervenas Vezdui Markovičius, man atrodo, žaidžia. Man atrodo, jo. Nebuvo tas, komandėlė irgi tos buvo. Kešeliai buvo, paskui tas jau baigęs ketvirtas numeriukas irgi, kur partizanė žaidžia. Mašvanas va, buvo, tai Radulica, tai žinai, ten. Tos tavas rimtos. Ten, kai 19 metų ateinio, ten jo dėdė su barzom tokiom, čia keli tie plaukai auga toks, žiūri, tai... Tai va, tai gera patirtis buvo. Tarp kitko, tai buvo vienintelis medalis, nes su savo metais, 89-ais, mes visą laiką tokie, komanda turėjom visą laiką gerą, bet visą laiką kažkur tos truputį sėkmės pritrūko, nes buvom ketvirti ir penkti. 20-mečių buvom penkti, vienas rungtynės pralaimėjo ir prisimenu, graikijų žaidėm ketvirtfinalį, mes buvom pirmi grupiai, italai ketvirti. Man atrodo, turėjom plus 2 ir gavom 3 taškį, ta prasme, tiesiai į krepšį nuo lentos ir vienu gavom. tai va to. Ir dar va, 18 metų būnant, tarp kitko, Janis Strelnikas va, medalį atėmė, nes įmetė 3 taškį paskutinėm sekundėm. Tai va. Tai va taip pat, tos jaunimo rinktinės. O kai dabar matai jaunimo rinktinės ir čia praeitą vasarą visi tie pasiekimai, kokią matai tą ateitį, taip jeigu? Tai ta prasme, aš manau, kad ateitis tai čia tikrai šviesi. Ta prasme, tos tikrai žmonės dirba, stengiasi tos vadinamos, nežinau kaip pasakyti, tos medžiagos yra. Tie visi treneriai dirba, tas viskas... Kas gerai, kas keičiasi, tai aš manau dabartiniam tam amžiui jaunimo, kad visi koncentruojasi labiau apie žaidėjų individualias savybės ir tik tai po to bandu įjungti apie komandą. Anksčiau buvo gal truputį labiau galvoju visi apie komandą ir galvoju, kaip komandai laimėti ten tose jaunimo grupėse, bet negalvot, kaip tą žaidėją paruoštam vyrų krepšiniui. Kas jaunam žaidėjui yra sunkiausia, tas tranzicija iš jaunimo į vyrų. Ta krepšinė, nes daug tikrai ateina galinčių, turinčių, bet, sakyti, nėra lengva. Reikia tą gerą momentą pagauti trenerį, sistemą. Tai potencialo yra ir aš manau, viskas bus gerai. Ir matom, kaip tos merginų rinktinės irgi pakilo dabar reitingiai viršų, moterų krepšinis kyla iš pelenų. Kaip tu galvoji savo mažasias damas irgi pastumėti į šitą oranžinio kamuolio pusę? Aš manau, tikrai labai mažai priklauso, ko aš norėsiu. Tai aš manau, mano damos paaugs ir aš tikiuosi, kad jos ras tą veiklą, ta veikla, kuri jas veš, jom patiks. Ir kai svarbiausia, kai darbas patampa ne darbo hobiu, tai yra geriausias dalykas. Tai aš to labai norėčiau kaip tėtis.
Pabaigai. Filmuojam, šiandien yra gruodžio 16 diena, kitą savaitę jau tos žiemos gražiausios šventės, eglutė už manęs. Tavo palinkėjimas kalėdų proga, gal tiesiog taip. Čia palinkėt standartiškai visiems tų ramių, jaukių kūčių. Smagiai kalėdas šeimų rate atšves, pabendrauti visiems, gerą laiką paturėti. Ir ką, tos naujus metus, kas turės galimybę triukšmingai palydėti, mums rungtynės bus greitai, tai bus pažiūrėjimas to vakarinio žiburėlio per televizorių ir viskas, bet visiems, nežinau, visi pasimėgaukit savo šeimų rate, bendravimu vieni su kitais ir, kaip sakant, praleisit gerą laiką ir visiems iki kitų metų. Ačiū tau, Vyteni, už pokalbį. Ačiū visiems, kad žiūrėjot šitą pirmą 7bet Lietkabelio podcasto iškeptą blyną. Rašykit komentaruose, kas patiko, kas nelabai, ką reiktų pridėti. Labai prisvilo. Nu, jo, viską parašykit, ką galvojat. Iš tikrųjų, bandysim pratesti šitą laidų ciklą ir supažindinti jūs su 7bet Lietkabelio žaidėjais, treneriais ir galbūt kitais darbuotojais. Tai ką, gražių švenčių visiems. Ačiū, kad žiūrėjot. Benediktas Petkus, Vytenis Lipkevičius. Iki. Visą.